Labas rytas. Gal kažkam ir dieną, kada žiūrėsiu, tai šiandien reiks susitvarkyti dirbtuves, garažą. Reikės įsivaryti keisiuką, kažkur tais biškelį tapalas bėga. Bet pirmą reiks susitvarkyti dirbtuves, nes čia kažkada prieš kelias dienas buvo truputėlį padaryta lempivė. Tai reik pjuvenas susišluos. Nu, žodžiu, visur pjuvenas, kur tik gali būti. Išsišluosim, įsivarysim keisą ir eisim kažką bandyti, kad grapštyti. Nu, dar prieš tai reikia nusiplauti būtinai. Tai vat, einam tvarkytis. Dirbtuvas apsišluotas, dar manau sugalvojau, kad reik atsivaryti purkštuvą prie durų ir pasijungti plovyklą nuo jo ir tas dulkes nuplautas. Dar čia nekartu nėra plauto, o atsiguli lygiai toksai pat, kad būtų nešluotas grindis, pilna dulkių visokių. Tai vat, kaip užsikuriam purkštuvą su traktorium ir bandom išsiplauti čia grindis. Reikia eit vartus atsidaryti. Garažas apsitvarkytas, net neišsiplautas pirmą kartą turbūt. Einam dabar pasižiūrėti, kur ten bėga traktoriui. O va šitam tai nieks niekur nebėg niekada. Du cilindrai, oro aušinamas, labai paprastas, inkeris, 62 metų. Pupsikas, turiu netgi nuotrauką. Jau čia dabar net užkurčiau. Reiktų, kad kas nors padėtų elektrą suvedžiot, tai būtų galima pradėti gal vėl atrestauruot. Kažkada buvau pradėjęs, bet dabar pastovėjo, reikia vėl iš naujo viską dažyti. Kapot va meninį lyginimą padaryt va. Iker diesel. Čia viskas, visos dalys yra, viskas. Kas įdomiausia, tai tų metų traktorius, nežinau, arba čia kažkas įsidėjo. Bet šiam antrų metų traktorius turi cigarečių prikūrimo. Bosch. Bosch. Nu, čia tai technika buvo. Dabar einam prie tos technikos, kur kartais pats net negali susiremontuoti. Bet bandysiu pasižiūrėti, nes kažkur iš po... Kažkur šalia tepalo filtro laša tepalas. Arba tikiuosi bus koksai nors vamsdelis. Tikiuosi, kad reikės paveržti. Arba kokia bus tarpinė. Nieko, pasižiūrėsim. Reikia pirmą apsikrapštyti tenais viską. Žemė pilna.
vaizdelis, tai va toks. Ir kažkur ten nuo viršaus atbėga, tai gali būti, kad ir kažkur aukščiau, jeigu nereikės ratą imti. Tikiuosi ne, bet dabar reikia išsiaiškinti pro kur. Gal čia nebaisiai niekur. Ok, kaip ir radau turbūt kaltininką. Iš pradžių gal galvojau, kad va čia, pro tą tarpinę leidžia. Bet gali būti, kad ir pro ją leidžia. Bet radau nusimovusi kabinos alsuoklį, kuris yra tiesiai virš šitą. Gali būti variantas, kad tiesiog kondicionieriaus vanduo bėga čia ir atrodo, kad bėga tepalas. Tikėkime, tik tiek užteks. Bet gal čia reikės vis tiek bandyti paviršinės, man čia vis tiek toks kaip tepalas. Bandyti paviršinę tą dangtelį. Gal to užteks. Greit, žvaigždu čia atsineš. Greitas praėjimas pro techniką. 2PTS 6. Čia iš kratytuvo ir iš ko padaryta Dinapolio priekaba. 13 tonų 12 telpa. Čia šiemet naujai pasidarė. Tėtis susivirino. Fūriniai ratai. Čia zilį nebuvus priekaba. Visą perdarė. Dabar trašas bus drąsiai. Galima normaliai vežti, nes fūriniai ratai. Turim ir solos priekabą. Jau tokių nebegamina. Lietuviška. Čia iš Gaziko, iš Zylo kažkurio. Jeva, šitą parduodam. Nelabai naudojam. Lemkenas, Madarštadas. Kompakteris. Kompaktomatas, tiksliau. Ten toliau plūgas yra, bet jau toliau nuneštas. Kad ten turim senapijoje masijo. Gaspardinę tą ar kokią. Nesvarbu. Va, čia trumpai papasakot galiu. Dalyvaujam skalauk teisingai programai. Atvežam maišus. Mes įskalaujam chemikalus ir juos sudedam į maišus. Netgi sutraukiam, bet vis tiek, kiek matau, atsitraukia jie. Oras vis tiek kažkur įeina. Čia sumetam kamštelius, o čia sumaunam šitai bakelius. Pačio yra surinkimo indas, jį subėga ir paskui išgaruoja visas skystis ir priduodam švarius bakelius. Tai galit, kam įdomu, nuėkit skalauk teisingai.lt, pasižiūrėsit. Gerai, dabar tų žvaigždučių reikia komplektą visą pasimti. O grindis kaip įsiploja, kaip smagu. Jo, čia dar. Nežinau, su kuriuo prieisiu, gal reik šitą neštis. Blogiausia tame, kad ten vietos labai yra. Tai va tame blogumas, gerai ten man atrodo. Reikia vidutinį tą. Žiūrėsim, tikėkime, kad to užteks tik tais veržt. O dar labiau tikiuosi, kad tenais bėgo vanduo iš kabinos ir tiesiog atrodo, kad bėga tepalas. Bet jeigu bėgtų tik vanduo, tai nebūtų taip tepalas. Ir kaip pasiemam tokį įrankį, reikia eit visą purkštuvą persitept prieš kitus purškimus. Visur čia, tuos taškus praeit. Greitas darbas su šitu vietu būtų. Ok, let's go.
Reikia nusistatyti, po kiek paspaudimų, kad padarytų. Sudarom po 5. Tai jo, kaip visada pasiėmė, tai baigtis turi. Lidolas. Oras šia. Opa.